Taip, mes išskaitom jums šitą atsakymą, nes tai yra karinių jūrų pajėgų kariai. Jie nėra pėstininkai, bet tai yra karinių jūrų pajėgų kariai. Nelabai paprasta, vaikai, pažiūrėkit į ženklus ir viskas aišku. Ne, pelno snaiperiai, du taškus paplojami. Gerai, trečia klausimą trečiai komandai. Kas dėvi šią uniformą? Galit bandyti spėti paprastai. Jeigu į tą pusę, tikrai užskaitysim tašką. Kai bus kariuomenės ir visuomenės šventės ir visos kitos šventės susijusios su kariuomenės, būtinai ateikit. Laikas. 30 sekundžių praėjo, gerai, koks atsakymas samaniniu? Neturit atsakymą? Nebandysit spėti? Gerai, mes tai sakys lempo, gal karo policija? Ne, bet kalbėjai žinuoliai, gerai, važiuojam kulkosvaidžiai, ką mano. Vieną tašką kulkosvaidžių komandai duoda. Todėl, kad jinai pasakė, dykumos kariai. Aš sakiau! Tai yra kariai, kurie vyksta atlikti misijas į dykumą. Ne? Tai yra tarptautinių operacijų kariai. O iš ko atskaita dykumos? Aš pagalvojau. Jeigu logiškai pagalvotume, bet pažiūrėtume į šią uniformą, tai galima tai pasakyti. Tai atitenka taškas vienas kulkosvaidžių komandai, paplojami jiems. Ne, ir dabar pereinam prie trečio klausimo kulkosvaidžiams. Būtent, žiūrim, kaip seksis jiems toliau.